Sveiki visi, čia bus įrašas. Tikiuosi, kad su garsu, jo viskas lygtai gerai su garsu. Važiuojam. Doleris, savaitinis grafikas, kaip ir gavosi maža savaitinė žvakutė, bet kaip ir pagal analizę praeitą savaitę, ar ne, padarėm dar vieną low. Esam jau demand zonai, nemitiguotai, tačiau dar premiume. Tai potencialiai galim dar šiek tiek žemiau paeiti, nu ir pradėti ieškoti kažkokiu tai pirkimu, kai pradės suktis 15 minučių, pavyzdžiui, grafikas. Turim čia dar liquidity tokį pašiais laus, ane? Čia turim nemitiguotą demandą, kuris yra diskaunte, bet faktas, kad čia potencialiai galim turėti kažkokias tai reakcijas. Galbūt nuo čia iš karto nepraeisim per jį, bet potencialiai gali atsitikti kažkas tokio pradžiai. Bet esmė su savaitinė, kad toliau esam bearish, taip žiūrim čia į kairę pusę, ar neturim kažkokias tai zonas, bet kol kas su change of character esam bearish, mūsų weekly change of characteris lieka čia. Tai, žodžiu, nelabai, kad tą savaitę pakeitė, tokio buvo ir į viršų, ir į apačią judėjimo, bet mažytė žvakutė, bet jinai vis dar bearish. Tai to jau surašom tekstą. Taip, dieninė einam. Dieninė žvakė bus inside baras, kai tik atsidarys marketas. Bet lygiai taip pat, čia galim įsitrinti, dieninis čiokas jau nebe čia. Įgavus, kaip sakant, čia turim dar dieninę žvakutę su dieniniu supply. Tai dieninis čiok yra vis dar down. Turim čia nemitiguotą dieninę zoną, ką mitigavom. Tai potencialiai kaina gali grįžti iki jos ir tuomet aukštesnės tikimybės pardavimai. Kas liečia pirkimus, matom, kad dieninė zona yra dar čia, tai vietos kol kas, dar turim judėti kur žemyn. Taip, tai turim tą nemitiguotą zoną čia, bet jeigu gautume change of character, tai kaip ir signalizuotų dieninis grafikas, kad pullbackas potencialiai baigėsi ir galim targetinti čia esamus daily week swing, ar ne? Čia jau gaunasi silpna struktūra, bet manau, kad dar turim šiek tiek vietos žemyn. Keturių valandų. Ganėtinai greitai einasi analizė, nes nelabai turėjom didelį judesių praeitą savaitę su doleriu. Čia ar ne kažkokia tai mitigacija, ar įlindom, jeigu tik biką žymėtume, tai jau ne. Jo, įlindom, 4 valandų mitigacija yra. Taip pat turim 4 valandų naują zoną. Dabar dėl struktūros.
Taip, čia ta pati svinkoja. Čia šitas mažiukas pullbackas nesiskaito man e, kaip svingas 4 valandų, čia labiau 15 minučių svingas. Per mažas tiesiog pullback. Swing down, internal, vidinė struktūra vis dar down. Nu ir čiokas lygiai taip pat down. 4 valandų change of character būtų. Tai čia. Tai dabar potencialus pardavimai nuo šių dronų. Oi, taip. Nu, esame jau savaitiniam demandė, tai šiek tiek galim laukti tokių range likvidacijų ir panašiai. Bet kol kas tai bearish. Čia gero zonos pardavimams. Tačiau 4H ir daily čia būtų jau bearish. Mm. 15 minučių. Nu tai va čia man yra svingas. M15 ir dieninis šiok tampa 15 minučių strong swing. Vidinė į viršų. Taip, matome jau vidinės struktūros kažkokio va kūrimas ar ne. Taip, taip. Čioko nežiūrėsim, čiokas labai greitai keičiasi. Turim čia gapą ir didelį selofą. Kaina reaguoja nuo tokio decisional supply. Kadangi čia buvo break of structure, ar ne būtent nuo šito supply buvo 15 minučių swing break of structure. Tai žiūrėsim, čia suveiks ar nesuveiks. Bet kaip pavyzdys, jeigu gaučiau čia viką, tai čia potencialiai galima pardavinėti. Tačiau reiktų nepamiršti, kad čia silpni lau. Čia būtų 4 valandų supply. 15 minučių. 4 valandų čiokas tiksliau ir 15 minučių supply. Čia potencialiai dar irgi turim, bet kažkaip tikriausiai reakcija galėtų būti čia. Taip pat liquidity nemažai.
būtų reakcija čia ar ne kažkokia, bet potencialiai norėtume stop losso aukščiau 4 valandų choke zonos. Ir kaina vis dar bėriš 15 minučių net iki čia, bet ir net ir gautume, jeigu vika virš bet kokiu atveju. Dar pamiršau vieną naudą. Vienam eurą. Ir mes ir matom viską kaip yra, bet darysim iš to. Dieninis. Iš šono savaitinis grafikas bus inside baras. Manau, kad turėtume galbūt potencialiai pavykinti praeitos savaitės low ir judėti toliau į viršų, bet arba likti čia ar ne kažkur šitam range ir tada judėti toliau į viršų, nes visa struktūra čia yra silpna. Ant dieninio nieks nesikeičia. Tiesiog judėjom 1, 2, 3, 4, 5 dienos, esame realiai tuose pačiuose kainuose, kaip pradėjom savaitę. Choke up. Reakcija. Viskas taip pat. 4 valandų swing yra up, vidinis up, taip pat up. Tai čia turėjom FOMC minučių reakciją nuo būtent čia demando šituose sell to buy vikose, jos buvom susižymėję. Buvom jau susižymėję taip labiau, bet kaina čia irgi taip pat sureagavo. Turėjom kelis orderius čia, bet gavom losus šitose zonose, bet kaina reakcija turėjo, jeigu būtų geresnis risk to rewardas, tiksliau mažesnis šiek tiek būtume gavę tik profitus. Bet taip nebuvo. Taip, mūsų range'as lieka toks pat. Taip, tai 4 valandų change of character ir nauja 4 valandų zona yra čia. Galbūt net reikėtų tiesiog žymėti inside bar. Taip, tai dabar klausimas yra, ar čia prieš tais, kaip pavyzdys, sell to buy vikais, kur buvo sukurta tam tikra flip zona, ar čia gali būti reakcija ar ne. Matysim. Ta zona kol kas padarė tik čia. Bet man pirkimams tinka, nes 15 minučių grafikas taip pat čia rodo, kad esam bullish. Tai strigiai iš šono judesi esam tiesiog. Penkiolika. Tiesiog didelis range'as. Esam per jo vidurį, laukiam Vokietijos rinkimų, kurie vyks šį vakarą. Swing. Up.
vidinę struktūrą. Čia turėjom bullish, čia bullish. Dviejų žvakučių pullbackas, tebūnie bullish. Bullish, čia jau bearish. Atlaikėm. Čia taip pat atlaikėm naujienų. Nu, sakyčiau, mūsų range'as toks. Ir didelė naujienų žvakė. Su dideliu imbalansu taip pat. Ir mūsų vidinė struktūra. Kaina reaguoja nuo šitų. Čia lygios low 4,420. Low 4,21 ir 4,20. Ok, čia nėra sweep zonos. Bet kaina čia kažkokią reakciją turi. Potencialiai tai gali būti, discounto dar nėra, bet potencialiai tai gali būti kažkokia tai reakcijos zona, reikia žiūrėti toliau. Change of character turėjom čia. Čia sukurta sweep zona. Ir čia galim pasižymėti previous week low. Varas. Varas šiek tiek kitokią situaciją. Turėjom naują high, užpildėm šitą supply nuo stipraus swingo ir potencialiai sureagavom arba pullbackui, kadangi 4 valandų yra bullish ir eisim toliau ir bandysim nuiminėti likvidumą virš šių high ir mitiguoti tiesiog ekstremus, arba judėsim į apačią, bet tam mums reikėtų pirmiausia pamatyti dieninį change of character, kurio dar nėra. Chop up, internal up, going down. Ir čia turime dieninį demand, kuris yra aukštai premiume, bet tai būtų mūsų dieninis change of character.
4 valandų, vidinė struktūra. Euras reagavo būtent nuo šitų vietų ir vis dar čia yra, ar ne, svaras jau padarė naują high. Potencialiai euras laukia rinkimo kaip katalisto ir padaryti lygiai tą patį. 4 valandų zonos. Vėlgi žymėm inside barą. Taip, galim pirkti toliau be abejo, bet potencialiai daily čia gali signalizuoti pullbacko pabaigą ir judėti galim žemyn ignoruodami 4 valandų bullish grafiką. Bet kol kas 4 valandų svingas yra up. Vidinė struktūra taip pat. Ir change of character. Ne. Change of character. Change of character buvo va čia. Nes šitą žvakę turi ir low, ir high. Buvo likvidacija iš pradžių. Ir sukurta štai tokia sweep zona maža. Ir čia būtų mūsų 4 valandų čiok zona. Galimi pardavimai nuo šių zonų. Ir 15 minučių. Taip, čia buvo change of character. Nuo 15 minučių svingas. O iš karto matuojam, kokį didžią pullbackas čia. Ir iškiai per mažas 15 minučių swing. Ir mūsų dieninis čiok būtų 15 minučių strong swing. Ant 15 minučių esam bullish, bet turim tokį korektyvų judėjimą į apačią ant vidinės struktūros. Ir čia nemintiguotų zonų, kurios buvo padarytas per naujienas. Čioko nežymėsim, jis yra toj pačioj vietoj, kur internal strong. Ar turime zonų čia? 3 valandų zonų. Čia atrodo toks likvidumo trendlinas. Tiesiog žymim paskutinę žvakutę.
ir turim nemitiguotą sleep zoną dieniniam. Čia nepamirškim, kad yra silpni lygiai ant slingo. Na ir šita zona yra diskaunte, tai man jinai bus tikrai tinkama. Ir laukiam, kol vidinė struktūra sutaps su struktūra ir eis į tą pačią pusę. Okay, galim pažiūrėti Forex faktorių. Ir be abejo, sekmadienis, kaip minėjau, German elections, ar ne? Tai įdomu bus labai. Pirmadienį Japonijoje bank holiday, tai kaip ir pirmadienis gera diena prekybai, antradienis lygiai taip pat, consumer confidence, trečiadienis jokių naujienų, nebent prisidės Trumpo kalbos kažkokios, žodžiu, gera savaitė nusimato. Taip pat penktadienis vienintelė diena, kur negalėsim euro prekiauti, dėl to, kad visą dieną išeidinėja Vokietijos infliacijos rodikliai iš skirtingų regionų. Net vokiečiai pranešinėja CPI, Saksonija, Bavarija ir taip toliau, visi kiti regionai, žodžiu, tai daro skirtingais laikais. Tai tiesiog penktadienį neliesim euro, o visą kitą savaitę atrodo tikrai gerai. Tai va, tai šiandieną tiek.